Prieš 23 metus Lietuvos krepšinio lygoje debiutavęs Rolandas Matulis puikiai prisimena pirmuosius žingsnius profesionaliame krepšinyje ir didžiulį debiutinių rungtynių jaudulį. 1994-aisiais būsima lygos legenda sužaidė pirmasias oficialias LKL rungtynes. Kad jaudulį tikrai prisimenu, jaudulys buvo didelis, nes aš buvau gal antras sezonas Vilniuje ir pirmas sezonas LKL'e. Tai tikrai buvo įsimintinas dalykas, kadangi jaunam, atvažiavusiam iš provincijos, kažkas įspūdingo, nes tuo metu buvo svajonės, tik tai galbūt tokios krepšinė dideliam. Žalgiris statyba buvo tuo metu ir pačiam žaist tokiam aukštam lygį buvo įsimintinas dalykas. Rolandas Matulis – vienas ilgamžiškiausių visų laikų LKL žaidėjų. Savo paskutinį sezoną 2013-aisiais puolėjas baigė būdamas beveik 40-ties. Matulio teigimu, ilgamžiškumo paslaptis – profesionalumas. Aš ne tik aikštelė buvo turbūt profesionalus. Ir už aikštelės ribų irgi tą prisižiūrėjau. Nebuvo niekada, žalingų įpročių niekada neturėjau. Sakykim taip, minimaliai. Tai bet galbūt dėl to, o gal genai galbūt kažkokie dalykai, gal tie pradėjo. Aišku, ir požiūris į darbą buvo. Nes, sakykim taip, aš daug talento neturėjau, viską pasiekiau darbą. Daug kas šneka apie tai, kad Rolando Matulio užtvaros būdavo tokios, kur jau jeigu atsitrenkiai, tai viso gero. Išlysti iš jų nėra įmanoma. Iš varžovų tai esat girdėjęs? Dabar mes prisimenam dažnai tam žaisdami tokiam, kurie visi virš 40. Tai dar visi prisimena, kad sako, nebuvo taip lengva. Tai nežinau, čia komplimentas, o čia tiesiog kažkokia tai šiek tiek pagarba dėl baimės. Bet šiaip, kai sveri apie 120, ta užtvara vis tiek gaunasi tokiai tvirta. Iš kur ta pravardė Terminatorius? Kas ją sugalvojo? Jūs kaip jį prilipo, atsimenat? Ne, metų neatsimenu, bet pati pradžia, gal 25, gal 6 metai. Mano kolega, draugas Erikas Kučiauskas, man atrodo, beros vienoj treniruotėj. Po eilinės užtvaros, galbūt jam pačiam aš ją pastačiau, kadangi stuburos lankstelėj turbūt sujudėjo visi. Tai jis po to karto, man atrodo, jisai jį taip ir praminė. Beveik visą karjerą, 18 sezonų, Rolandas Matulis gynė Vilniaus Sakalų garbę. 2002-aisiais, po itin sėkmingo sezono, Matulį iš Vilniaus išsiviliojo Kauno Žalgiris. Tiesa, iškovoti LKL trofėjaus krepšininkui taip ir nepavyko. Žalgiris tą sezoną liko antroje vietoje. Kai pagavau tokį pasiūlymą, tikrai smagu buvo, kadangi mano buvo svajonių komanda Žalgiris. Tai su dideliu noriu sakiau, kad klubas mano Sakalai tuo metu, vadovai neprieštaravo ir tą sezoną mane išleido į Žalgirį. Realiausia svajonė buvo su Žalgiriu tapti LKL čempionu ir žiedus iškovoti. Tai buvo labai didelė svajonė. Aš visą to sezoną, kai žaidžiau, tą vienintelę svajonę, kurias neįgyvendinau. Bet tai nėra nuoskauda, nėra nieko, tiesiog tai yra sportas. O Sakalais mes irgi vieną sezoną, nepamenu kurį dabar, irgi buvom labai arti finalo, bet pusfinalyje mes pralaimėjom taip gana skaudžiai Kauno Atletai. Tai pamenu, kad tas labai toks įsimintinas sezonas, kur mes galėjom galbūt geroj formai būdami, likom netgi ne treti, o ketvirti. Taip kad sezonas tas, kuris toks skaudus, kuris iki šiol atsimenu. Rolandas Matulis karjerą Lietuvos krepšinio lygoje baigė prieš 4 metus. Šiuo metu krepšinio legenda dirba valstybės tarnyboje, bet neatmeta galimybės savo krepšinio žiniomis ateityje pasidalinti plačiau. O galbūt ir tapti treneriu. Pasvarstymų buvo, tikrai buvo, bet aš aišku jau metai tie galbūt kaip vėloka, bet aš nesakau niekada, kad galbūt ir grįšiu kažkada prie to, bet aš patarimais dabar kažkuriem jauniem, jeigu reikia kažko padedu, nes kol kas pats aš nemažai bėgioju, pats žaidžiu, tai kol pats žaidi, tai į trenerio pusę nelabai ten sunku, kad iš tikrųjų suderinti tos dalykus.